Panalizuokime mums gerai žinomo gamintojo be cukrę kramtomąją gumą. Šie maisto priedai, kitaip saldikliai, neįsisavina pilnai žmogaus organizme, todėl gali sukelti pilvo pūtimą ar net viduriavimą. Jeigu produkte yra šių maisto priedų daugiau nei 10%, tai gamintojas privalo įspėti, kad produktas gali turėti laisvinamąjį poveikį. Kitas maisto priedas saldiklis aspartamas. Jis yra pavojingas sergantiems įgimta medžiagų apykaitos liga fenilketonurija. Todėl būtinas įspėjimas, kad sudėtyje yra ši medžiaga. Kiti intensyvūs saldikliai, tai yra E950 ir 955. Kai kurie tyrimai rodo, kad gali turėti poveikį žarnyno mikrobiotai, tačiau teisiškai jie leidžiami naudoti maisto produktų gamyboje, nors kyla diskusijų. Sintetinis antioksidantas E320 tyrimuose su gyvūnais didelėmis dozėmis siejamas su kancerogeniniu vėžį sukeliančiu poveikiu. Internetinėje svetainėje, iš kurios imu duomenis apie šią kramtomą gumą, yra nurodytas maisto priedas E171 titano dioksidas, kuris oficialiai nuo 2022 metų yra uždraustas naudoti maisto gamyboje Europos Sąjungoje. Gal duomenys yra neatnaujinti, reikėtų įvertinti ant originalios ženklinimo etiketės, ar yra vis dar naudojamas šis maisto priedas, tačiau jis yra siejamas ir uždraustas dėl to, kad yra įrodyta, kad gali kauptis žmogaus organizme ar net galbūt gali paveikti žmogaus DNR. Turiu pabrėžti, kad visi maisto priedai esantis maiste yra griežtai reglamentuojami. Retkarčiai suvartojus tokius produktus su maisto priedais tikrai nieko neatsitiks, tačiau jeigu vartojama yra dažnai didesniais kiekiais, tada vertėtų susimastyti. Jeigu turite savo mėgstamą produktą ir norėtumėte apie jį išgirsti plačiau, pakomentuokite parašydami komentare produkto pavadinimą ir jeigu produktas bus vertas analizės, apie jį būtinai pakomentuosiu kitame video.